Dėl to laisvų laikų ar netokių laikų taip svarbu vis tiek ir jaunųjų talentų ugdymo patirtį perduoti, mokinti gal šiek tiek kažką? Tai ugdom jauną kartą, reikia žiūrėti ir į ateitį. O ta stovykla netrunka tikrai labai ilgą laiko tarpą, 4 dienas, tai tikrai negali išmokyti kažkokių kosminių dalykų, bet stengiamės kažką duoti, kažką išmokyti jaunimą ir tikimės, kad kažką įsidės į savo bagažą, toks mūsų tikslas. Kaip potencialas? Bo, dvigubas klausimas. A, geras, žinot, tai tik pradžia 4 dienų, tai ir jau dulys galbūt jaučiasi ir dar kas, bet judam, dirbam ir viskas bus gerai. Daug čia tų vaikų? Paskaičiuokim, 22. O kas jos pasiūlė, kaip jie čia pateko? Šiai yra trenerių atrinkti vaikai, perspektyviausi šių dienų to amžiaus vaikai ir treneris atrinko jos. Tai ramu dabar dėl krepšinio ateityje žiūrėti juos, bet jau kad ir po kelių tų valandų čia vienu. Kaip sakiau, per 4 dienas, per kiek ten 7-8 treniruotės, nieko tokio, kaip sakiau, kosminio ar ten tą burtų lazdelę nepamojuosi, bet sakau, stengiamės, kad nors kas nors liktų jų galvose. Kaip jūs galvojate, Jonai, jūsų kaip žinomo žmogaus, žinomo sportininkų buvimas čia, ką duoda tiems jaunimui? Tai buvimas tai nieko neduos. Buvimas tai nieko neduos. Vis tiek aš kažkiek turiu to bagažo ir galiu pasidalinti su jais, ypatingai su jaunais žaidėjais, kurie tvirtinasi dar vyrų krepšinį, tai manau tą patirtim pasidalinti nėra blogai. Jonai, pačiam tokia neįlinė vasara, daug laisvo laiko turbūt, ar ne? Ar nepasilgote krepšinio ir ką veikite tuo laisvo laiku? Tai va, dabar krepšinis. Ne, laisvo laiko tikrai turėjau nemažai ir stengiausi ir prisižiūrėti save, kažką padaryti krepšinio labui ir, atsiprašau, ir tuo pačiu nenusiskriaust pats ir palepinti save galbūt. A, blogai, ne? Gerai, bandau. Čiurna viskas tvarkoja, nejaučiu nieko, jokių skausmų ar dar kažko, tai nebesiskundžiu tai tom traumom. Paties sprendimu šios vasaros kalbant, pratestas kontraktas su Memphiu, dar 3 metams, galbūt kažką apie tai daugiau, kokie buvo paties norai, ar tas kontraktas buvo kokio norėjusi, ar kažko norėjusi kitaip? O tikslas buvo įsitvirtinti kažkur ilgesniam laikui, nes niekas nežiūri pusį metų ar ten metam, norisi kažką padaryti daugiau. O Memphis tikrai dėjo viltis į mane ir aš džiaugiuosi būdamas to dalimi. Tai turim didelių tikslų, turim didelių, žinot, tai yra, kaip ir sakant, bildinimas nuo pamatų. Turim jauną komandą, labai daug naujų žaidėjų, tai aš manau, bus tikrai smagu žiūrėti, kaip mes galim įsitvirtinti ir tikrai gerų komandų. Ar paties dabar laukia kitoks vaidmuo, jaunimo paauklė daugiau? Jo, aš dabar žiūrėjau, kad labai daug jaunimo. Visą laiką aš būdavau jaunas, dabar teks galbūt nebebūti jaunų rūbinį. O tikslai, nežinau, toks, nežinau, tikslas yra įsitvirtinti kaip gera komanda, tai tą ir darysim. Na, kalbama, kad savotiško mentoriaus lyg vaidmuo galėtų būti komandoje šį sezoną. Žiūrėsim, kaip bus, dar reikia pažiūrėti, dar komanda nesukomplektuota iki galo, tai dar daug kas gali keistis, aš manau. Matėm, kad tas jaunimas irgi dėjo daug pastangų, kad liktumėt Memphyje. Ar jautėt tą dėmesį, tokį norą iš jų pusės, kad liktumėt? Jaučiau ir tai nebūtent, tai aš suprantu, apie ką kalba tas socialiniai tinklai, tai yra vienas, o mesgi palaikom ryšį ir palaikom santykius, pavyzdžiui, su JJ, tai tikrai yra tas ateities žaidėjas, kur labai daug puoselė į ir malonu turėti į šalia. Jūsų buvusi komanda tapo NBA čempionė, koks buvo tas jausmas stebint? Turbūt labai puikiai pažįstamų žmonės tampačius čempionais. Ir pikta, ir džiugu, nes tikrai, aš manau,
jausmas turėjo būti neįlinis, nes laimėti NBA čempionų žiedus ne kiekvieną vasarą pasitaiko taip. Tai ir džiaugiuosi už juos, nes tai yra mano šeima, kuri buvo 7 metus, daugiau mažiau brandolys yra likęs, tai džiaugiausi už juos, kad pavyko jiems tą padaryti ir liūdėjau, nes manęs ten nebuvo. Kaip buvęs komandai galit gauti čempiono žiedą, ar jį priimsite iš komandos? Nemanau, kodėl turėčiau nepriimti. Tai jeigu duos, priimsiu. Ar sekate dabar tą visą dramą su Kovajum, kaip jisai liks Toronte, neliks? Sek tikrai neseku, tiesiog neįmanoma turbūt nesek, nes vis girdi naujas kažkokias naujienas apie jį, tai linkiu jam sėkmės. Manau, jam ir reikės, ir nereikės jos. Apie rinktinę kalbant, vakar paskelbtas 19 pavardžių sąrašas. Kokios mintys, kiek jau laukite tos Liepos 22, kada pasimatysite su visais? Laukiam, mintys geros, visą laiką važiuoju pirmą stovyklą su gerom mintim. Galbūt dar kažkiek neaišku dėl tų traumų kelių žaidėjų, bet aš manau, viskas eina į priekį ir būsim stipriausių pajėgumų, kiek galim būti.